šiandien čia turėsime pirmos lygos antros vietos laimėtojų B1 NFA komandos akistatą su OptiBet A lygos 9 vietos komanda Telšių Džiuguvarčių arba nepralaimėdami ir įvarčių tie kluptelėjimai atrodydavo kartais šiek tiek netikėti. Čia pirmoji rungtynių minutė, pirmoji ataka ir Zemsis tada sumušė hetriką. Džiugo komandos išpuolis Nūnų Pereira, jos smūgis įrelis. Šeimininkų komandos išpuolis, galimybė Vinskui ir komanda buvo 9 vietoje. Čia B1 komandos išpuolis puikiai, ten išlaviravo Denis Žebžikovas ir B1 komanda muša įvartį. 19 minutė šeimininkai veržėsi į priekį ir jeigu kalbėsime apie progas, turbūt tas įvartis yra logiškas. Štai taip triumfuoja visa B1 komanda. Vėl pereina į puolimą, Deitonas Vinskus labai greitas ir apeina jis Maikomą, Simonė Moskinas, dar vienas šansas. Ir dar vienas bandymas, baigsis šis baudos smūgis. Toks bandymas Simonė Moskinas. Jo perdamas į baudos aikštelę, Nūnų Pereira, jo smūgis ir dabar Džiugo galimybė. Realizavo vieną kitą momentą, bet tokių ryškių progų Džiugas ir šiandien gali pralaimėti. Ir tarkim būtų sezonas, kuomet du kart būtų pralaimėtas skirtingoms pirmos lygos komandoms, bet Džiugas vis dar gali. Jo, perdamos čia visiškai vienas Jigoras, kasgi čia nutiko. Pereira, jo perdamas. Ir 1-1, na, Džiugo komanda lygina rezultatą, iš tikrųjų ten dalies situacijos nelabai matėme, bet Džiugo ekipa sugeba. Pereira, ar dar išvysime momentą, jo perdamas ten ir čia Išanas Kortas išeina sėkmingai iš vartų, kamuolį pasiema ir Robertas Volikonis fiksuoja šių rungtynių pabaigą, bet dar tikrai nėra pabaiga šioje serijoje.